Pamokos tema – kėlimas laipsnių ir jo savybės. Šį kartą prisiminsime, kas yra laipsnis ir kokios yra laipsnio kėlimo savybės. Pirmiausia, prisiminkime, kas yra skaičiaus laipsnis. Skaičiaus A n-tuoju laipsniu vadinama n dauginamųjų, kurių kiekvienas lygus A sandauga. Skaičius A vadinamas laipsnio pagrindu, o n laipsnio rodikliu. Skaičiaus A pirmasis laipsnis yra pats skaičius A. Pavyzdžiui.